atvažiavęs, patariškas. Jūsų pažymius, vaikas laikinai yra iš jūsų paimamas. Nes jos nusprendė, kad yra dėsaugutai. Jos nusprendė. Tai teismo sprendimas. Prašau, skųskite mūsų sprendimą teismui, mūsų teisės skyriui. Parodykite sprendimą. Tai atvažiuok pirmąjį tą kolegę, kuri priėmė sprendimus pažymius. Tai jūs atsivežkite šitą sprendimą. Tas dokumentas jau yra surašytas 10 dieną. Tai atsivežkit, pateikit. Aš jau neturiu kolegijai su... Tai tada kokiu pagrindu jūs įsivežat vaiką, jeigu jūs neturit? Todėl, kad jo nėra. Jūs jeigu turit parodyti, ne jūsų reikalas, jums niekas. Jums esu niekas. Aš esu va su šitais žmonėmis, ne su jumis. Tai su jais ir esu. O jūs turit pateikti dokumentus. Jūs turite teisę skųsti. Nėra Įstatymus įvyko tokia. Nėra sprendimo. Mama buvo supažindinta. Klausykit, pateikite sprendimą. Jeigu jūs jo neturite, jūs neturite jokios teisės. Jūsgi savivaliaujate. Mama buvo supažindinta. Mes turim vaizdo įrašą ir jūsų darbuotojai turi, kad mums neleido net susipažinti, paskaityti. Mes turim duomenis, kad mama yra supažindinta. Tai atneškite tą sutartį, pažiūrėsite. 3 valandas laukiam, sakė, važiuojate. Tai čia atneškite. Ne, mama reikia supažindinti. Jau dabar pasirašyti, ne? Ne, mes neduosime, supažinsim. Ir man atsisakė pasirašyti. Iš kur atsisakė? Nu, tai supažinsiu. Žiūrėkit, jūsų vaikas yra laikinai, dabar jūsų vaikas laikinai bus apgyvendintas Klaipėdos ir miesto šeimos vaiko gerovės centre. Yra priimtas toks užpildytas aktas ir mes Dokumentas, data tokia. data yra. Parodykit, kieno užtvirtintas. Tą paslaptį parodykite. Kieno užtvirtintas. Mes su mama bendraujam. Jūs nebendraujat. Parodykite tą paslaptį. Aš jums pasakau, mama... Čia ne paslaptis yra. Parodykit tos dokumentus. Atverskit. Kas jūs toksai bus? Jums niekas. Aš su šitais žmonėmis Jūs esu. susipažinti su tais dokumentais. Prašykit. Jūs ieškot silpnesnės grandies, ką galite paveikti. Jūs eikit ir šnekėkite su tėvu. Ko jūs nekalbat? Jeigu patikė žmogus, Klausykit. Jūs visų pirma duokite vaiką įregistruoti. Turite dokumentų? Išsitrauk savo daiktą ir parodyk, tegul atpažįsta, kad čia yra vaiko tėvas. Pareigūnai, girdite, ką jūs kalbate? Aš labai normaliai kalbu. Aš jūsų neįžeidinėju. Aš dabar vykdau savo pareigas, aš esu valstybės tarnautojas. Jūs esate šiuo metu valstybės tarnautojas, o čia yra žmogus. Ir vykdykit žmogaus rodymus, o ne valstybės tarnautojai. Mes jo nematėm, aš kur užfiksavęs, jis nieko nerodė. Ateikit mane, ateikit. Kodėl jūs slepiate nuo mamos? Tai jūs parodykite abiem tėvam. Kodėl jūs vieną renkatės? Kodėl jūs renkatės silpnesnę? Jinai ir šokia aplamai. Nugi turite, va. Va, jeigu jinai... Žiūrėk, Simona, paprašyk, kad parodytų jums abiems. Simona, sutinki, kad aš pažiūrėčiau dokumentus? Ką jūs darote? Mes vadovaujamės šito dokumento. Vaiko laikino apgyvendinimo aktas yra, kurį mums pardavė. Jūs atsisakėt pasirašyti. Aišku, čia nesąmonė. Klausykit, jūs filmuojat? Jūs filmuojat? Aš atlieku savo pareigą. Jūs filmuojat? O tai kodėl aš negaliu filmuoti žmogaus, o kodėl mes negalime gynybos požiūrį pasifilmuoti? Jūs svetimus duomenys filmuojat. Kaip tai? Svetimus. Asmens duomenų įstatymas yra. Aš žinau asmens duomenų įstatymą ir labai norėčiau, kad visi jo laikytųsi, bet kažkodėl niekas nesilaiko. Tai dabar ką jūs čia dabar darote? Jūsgi savivaliaujate? Kas? Teisės. Kaip suprat? Kur jūs nešat šitą vaiką? Palaukit minutę. Klausyk, kur tu eini? Kur tu eini? Klausyk, kur tu eini? Tu mane vežk, jeigu nori policija. Bet aš trukdysiu. Bet aš trukdysiu, tikrai. Ta prasme, čia yra visiška nesąmonė, čia yra bespridėlas. Jūs neturite pasirašytų dokumentų ir jūs įsivenešate vaiką. Klausykite, jūs neturite dokumentų ir jūs išsinešat vaiką. Vietis kaip pastiprinimo, man tai skirtumo nėra. Ar jūs girdė parašą, nešat vaiką? Kas jums vyksta, aš nesuprantu. Atėjo nepasirašytų dokumentų ir bando vaiką pagrobti. Pasirašytus dokumentus, tada pakalbėsim. Pasitraukit nuo durų. Jūs neteisėtą nurodymą vykdote nurodymus. Pasitraukit. Visiškai neteisėtą vykdėt. Kaip jūs drįstate? Žinot, kiek prisidirbsit?
Tik, paleisk mane. Tai tu pasižiūrėsi, tada tu suprasi, ką tas reiškia. Kūdikį atimti nuo normalių žmonių. Viskas. Kas jūs esat? Antžmogiai. Antžmogiai. Nepasirašyta dokumentų. Kaip čia pavyzdį? Jūs nevykite. Kas puola? Niekas nepuola. Taigi pats matai, nepasirašyti dokumentai, kaip jūs galite? Žiūrėk, tu pats žiūrėk. Fašistinė valstybė, ne? Čia fašizmas. Čia visiškas fašizmas. Čia fašizmas. Kas fašistai, ble? Eina ir daro nesąmonę. Pastodėk, paliekad ramybę. Yra paskirta laikina globa. Pagrobė vaiką. Neatimamas laikina globa, jūs jums paaiškinu. Taigi va, mes vadovai, tėvai. Pas jūsų buvo, kaip suprantu, namuose, vaikų teisės. Buvo, viskas Jie vertina, kad yra netinkama aplinka. Mes nieko negirdėjom. Nu, aš suprantu, kad taip nusprendė. Nieko, viskas laikinai. Nu, tai jie vis tiek Jūs matėte pasimus, kai buvo namuose, vis tiek buvo su kameros, kaip ir mes esame. Viską nufilmavo, jūs visus sprendimus galite skųsti. Nėra sprendimų.